pasimatymai. Sveiki gyvi, su jumis žinių radio laida pasimatymai, prie mikrofono esu aš, Beata Tiškevič. Labai džiaugiuosi, kad praėjusios savaitės laida su Junior A tiesiog labai sėkmingai yra klausoma, ji jau yra trečioje vietoje tarp klausomiausių žinių radio šios savaitės laidų ir labai džiaugiuosi, kad labai daug žmonių atrado šio nuostabaus atlikėjo muziką. Aš jos klausausi vis dar iki šiol, tikiuosi, kad praeis, bet dar nepraeina, o šiandien turėsim dar vieną įdomų ir smagų pokalbį, nes su šiuo žmogum turiu kažkokį crazy, jokingą ryšį. Crazy, atsiprašau žodį crazy, vėliau man klausytojai vėl rašys pašėlusi ryšį. Tai beprotiška ryšį. Beprotiška, taip. Ir dabar jūs girdėjote Jelenos Grišinos balsą. Jelena dirba vieną atidžiausių pasaulyje darbų. Jos užduotis yra scenarijaus testinumas, tai jis stebi, kad filmo kadruose mes matytumėm tą pačią staltėse, kad aktorius laikytų šakutę toje pačioje rankoje, kaip laikė prieš tai buvusiame kadre. Jis seka, kokius žodžius aktoriai vartoja, kad visa tai sutaptų, gal vėliau Jelena prates ir papildys, kas vis dėlto yra jos darbo kasdienybėje. Ir Jelena yra dėmesio Britų kino akademijos BAFTA narė, tai yra pirmoji lietuvė, kuri yra ten ir jai ten yra sudarytos visai neprastos sąlygos, kiek girdėjau. Ir ji taip pat dirbo su Džonu Malkovičiumi. Tai ar čia viskas tiesa apie tave, ar aš prisigalvojau? Sveiki, mėly klausytojai. Labas, Beata. Labas. Dar kartelį. Taip, tikrai tiesa. Wow. Nieko nesumėlovai. Tu labai daug pasiekiai, tai yra, man džiugu tave stebėt. Na, aš nemanau, kad aš labai daug pasiekiau, nes tai yra nemažai, bet nemanau, kad tai yra daug. Dar nesieki lubų studijoje, dar yra kur? Būtent, stieptis, būtent, taip. Būtent. Ir dar nedirbu Holivude, tai ko gero ten lubos skaitosi. Tai išdavėjai savo tikslą? Taip. Taip. Dar būtų smagu su kokiu Elonu Musku filmuoti kokį serialą Marse. Manau, kad tai yra tikrai įmanoma, bet už 50 metų aš nežinau, ar norėsiu tęsti šitą karjerą, bet gal ten jis kažkaip greičiau susisuks. Tau jau bus 80. 82. Dvieji. 82. Taip. Gerai, o jeigu kalbant apie tavo profesiją, tuomet, kai tu pradėjai to užsiimti, aš tave matydavau, nežinau, gal tu jau kurį laiką, kai aš dar būdavau kino aikštelėse, matydavau, kad tu dirbdavai tiesiog beveik prie visų lietuvių projektų. Prie tų gerų. Taip. Ir ta profesija, man atrodė, kad aš pirmą kartą gyvenime ją mačiau. Ar nebuvo, ar tu nesijautėjai taip, kad tu truputį savo išradai profesiją? Na, aš galiu papasakot prieš istoriją, jeigu įdomu, ne? Tai aš studijavau anglų filologiją Vilniaus universitete ir bestudijuodama antram kurse sugalvojau, kad aš norėčiau dar neakivaizdžiai studijuoti kultūros vadybą Vilniaus kolegijai. Bet ten nelabai man pavyko, žodžiu, baigti tą Vilniaus kolegiją, bet Vilniaus kolegija pasitarnavo tokiu būdu, kad aš radau skelbimą, kad yra kviečiami angliškai šnekantis studentai į filmavimus vasarą. Štai aš nusinčiau savo CV, mane pakvietė ir sako, o tai gal jūs norite būti scenarijos testinumo mokinė šitos profesijos. Ir aš tikrai apie šitą profesiją nieko tuo metu net nežinojau, nes nebuvau susijusi su kino, bet Lietuvos kino studijai buvo toks testinis dalykas, kad anglų filologijos studentai pasilygdavo dirbti prie kino, nes tuo metu dar vietiniai žmonės nekalbėdavo taip gerai angliškai, ir tie studentai vertėjaudavo, o tada pasilygdavo. Ir aš manau, aš buvau gal paskutinė karta, kuri buvo kviečiama dėl to, kad jie yra anglų kalbos filologai, o ne kažkokie LMT studentai, taip. Ir mano mokytoja, lietuvė Loreta, tai buvo irgi gal jos koks penktas projektas, kai jinai mane mokino, tai tos studijos nebuvo kažkokios labai rimtos. Kai tu mane sutikai, aš manau, aš jau dirbau kokius 4 metus, ko gero, ar 5. Ir tiesiog labai buvau susigalvojęs, kad aš tiesiog daug dirbsiu ir tokiu būdu išmoksiu profesiją. Nu, kas realiai ir vyko. Nes man atrodo, kad kinas ir TV
nėra aukštojo mokslo šiaip sfera. Tai yra tiesiog praktikos. Praktikos, labai daug praktikos sfera. Žinoma, kažkokių minčių, ten yra labiau kūrybinės profesijos, mažiau kūrybinės, bet realiai tai nėra, nu, ten teisė ar chemija ar kažkur, kur tau labai reikia daug teorinių žinių. Ne. Tai jo, aš jį atradau ir tada aš dar kažkokius radau kursus internete, užbaigdavau kažkokius online kursus ir tokiu būdu po 12 metų manau, kad jau tikrai moku dabar. Ir tokiu būdu šiuo metu būtent esu BAFTA narė, taip visi jau išgirdote, aš esu BAFTA narė. Taigi, toliau tęsime pokalbį su BAFTA narė ir noriu paklausti, kaipgi atrodo jūsų ta tipinė darbo diena? Mano tipinė darbo diena. Iš tikrųjų, jinai yra visiškai tokia pati, kai aš tapau BAFTA narė ir prieš tai, kol aš tapau BAFTA narė, tai diena tikrai per daug nepasikeitė. Diena prasideda taip, kad bevažiuodama į darbą, aš pasižiūriu, kokias mes scenas filmuosim, pavartau scenarijų, pasižiūriu, aha, šiandien filmuosim 5 sceną. Tai ko gero, patikrinu 4. ir 6, kad suprasti testinumą tarp scenų, ne, jeigu nes ten gali būti kažkokie svarbus dalykai. Užsirašau kažkius svarbius momentus, jeigu jų yra. Nesvarbu, kad aš skaičiau scenarijų 150 kartų, kai prisideda filmavimai, ten tiek daug streso ir kažkokios tokios jovalo, kad nieko tu nebeprisimeni iš tikrųjų ir kiekvieną rytą aš turiu pasiruošti atgaivindama, vėl perskaitydama scenarijų. Tada labai labai svarbus dalykas, eina atvažiavęs į aikštelę, eina pusryčiai, ne? Labai svarbus dalykas. Ir iš tikrųjų realiai pagal pusryčių ir pietų kokybę tu gali atspėti projektų biudžetą, ne? Nes tai yra tikrai lakmuso popieriukas absoliutus, ne? Tai arba ten eina kažkoks sausi pusryčiai, ar ten eina šviežiai spaustos sultis, ne? Tai nu, maždaug tokie. Tai jeigu yra geras biudžetas, aš tikrai skubu į pusryčius. Pusryčiai būna valandą prieš prasideda, prieš filmavimo pradžią. O jeigu, nu, jeigu nelabai geras biudžetas, tai namie pavalgau. Tai vat yra dar toks logistinis, ne, momentas. Ten paskaičiuoti, reikia anksčiau atvažiuoti ar ne. To išmokai per didelę praktiką ilgų metų jau. Taip, taip, taip. Ir tai, nes tai yra labai svarbu strateginiai, tai logistiniai dalykai. Tai tada tu ateini kažkur, kur yra tie pusryčiai. Ir jie gali būti labai įvairiuose vietose visiškai. Nes filmavimai arba yra lokacijų, arba kino, arba studijoje. Jie gali būti laukia ant kartoninių dėžių. Jo, taip, ir tu ir labai yra įdomus momentas, kad tu visiškai po tiek jau laiko, 12 metų, aš suprantu, kad man visiškai nesvarbu, kur yra tie stalai pastatyti. Jie gali būti tikrai bet kur, nes tuo metu tu esi, nu, tu esi valgykloj tokioj, manomoj ko gero. Tu esi toj manomoj valgykloj, tu pavalgai, susitinki ten žmonės. Tai jeigu buvo, ačiū Dievo, jeigu buvo išeiginės, nes tada ir daug peno pokalbiams, ten kaip yra išeiginės, nes, o dažniausiai, nu, apie nieką, tiesiog pavalgai. Nes, jeigu nes tu projektas... matai, tos žmonės jau 90 dienų iš eilės kiekvieną dieną, ne, tai tikrai nemažai temų buvo pakelta ir daug žodžių išsakyta, tai... Aš dažniausiai klausausi muzikos, tiesiog, nes žinau, kad dar visą dieną labai daug šnekėsiu ir tai yra tas laikas, kai aš galiu nešnekėt ir žiūrėti savo ten tos skanius pusryčius. Na štai, ir tada viskas, tu eini į aikštelę ir prasideda pirmas režisierius asistentas, pradeda repeticiją, kuri iš pradžių būna režisierius repeticija, kurio dalyvauja tik tais aš ir aktoriai ir režisierius, ar režisierė, ne? Tai yra pats įdomiausias iš tikrųjų momentas, jis vadinasi blocking, kažkoks scenos blokavimas. Užfiksavimas gal? Na, taip, kad tu... Tai nusprendžia kartu, aktorių režisierius nusprendžia kartu, kaip ten vis, kaip jie judės toj scenoj. Jeigu mes filmuojam kokį nors TV projektą, tai yra labai daug scenų, tai aš esu ten, kad jiems priminti apie jų būsenas, ką aš sakiau, kad aš bekeliaudama prisimenu apie prieš būseną. Tai buvusioj scenoj tu verkiai. Jo, pavyzdžiui, ne kažkokie tokie, ar tu ten ką tik išsiskyri su žmona. Žinoma, jie dažniausiai žmonės prisimena tokius dalykus, bet sakau, jeigu tai yra labai ilgas projektas, ten tiek daug scenų, kad aš esu tam, kad priminti, kad ką tik jūs liūdėjot, ar ką tik jūs kažką. Ir taip pat priminti režisierių, režisierį apie emocinės būsenas. Ir tada aš esu ten, kad priminti žodžius. Nes jeigu iš ryto, va, ten žmonės ateina, ne tie aktoriai, aš. Ir jeigu labai ilgas projektas ir nu, ten mes ten su kavom, tai tos pirmas repeticijos, nu tokias atrodo, kad visi ką, nu, visi ką tik atsibūdo. Tai aš esu su scenarijum ir jiems priminu žodžius.
Ir jie tada arba ten gali juos keisti, jeigu leidžia sąlygos arba nekeičia, kažką išmeta, su režisierium aptaria, kaip jie judės toje scenoje ir tada jau yra kviečiami kiti, yra kviečiamas operatorius, kad nuspręsti, kaip jie iškadruos šitą sceną. Ir tame aš irgi dalyvauju. Tai čia yra patys tokie intimiausi momentai, kur man yra jautriausia, nes aš matau procesą. Nes kai jau visi ateina, kai jau pats filmavimas vyksta, tai yra, kai jau kameros paruoštos ir taip toliau, tai yra labai daug techninių dalykų, ne? Tokia techninė visa pusė užplūsta kūrybinę dalį. Tai nes kūrybiniai daliai nėra labai daug laiko skiriama iš tikrųjų. Kai yra, skubama. Nu jo, skubama pabaigti dieną, jo, nes yra grafikas, kurį mes turim ten pabaigti. Ir pinigai, kurie nuolatos senka. Nu jo, ir ten kačink, taip, tie pinigėliai. Tai prodiuserių ten tie žvilgsniai ir taip toliau ir akių vartaliojimai. Tai va, mano kaip ir tokios dienos. Ir tada ten, o tada prasideda stresas. Ne? Tai čia malonioji dalis, o tada prasideda stresas, dabar padarysim pertrauką ir pakalbėsim apie tą stresą, nes mes Lietuvoj nežinome, kas yra stresas ir bus labai įdomu sužinoti, kaipgi tu stresuoji darbę. Aš jums tikrai viską papasakosiu. Nes dauguma žmonių Lietuvoje jaučia malonumą dirbdami tiesiog. Labai lengva viskas. Tai grįžkite pas mus būtinai. Pasimatymai. Su jumis pasimatymai prie mikrofono esu aš Beata Tiškevič, šiandien kalbinu Jeleną Gryšiną, ji yra pirmoji lietuvė, kuri įstojo į BAFTA, dirbo su Džonu Malkovičiumi ir jos profesija yra įdomus dalykas, scenarijaus testinumas, tai ji jau pirmoje laidos dalyje papasakojo ir dabar ji papasakos apie stresą savo darbe. Tai dėl ko jūs ten stresuojat? Taigi jūs tiesiog filmus kažkius filmuojat, tai nėra gyvenimas. Labai teisingai išvalga, ačiū, Beata. Ir tai yra labai svarbu tai prisiminti, aš manau, šiaip visuose darbuose, kurie tiesiogiai nėra susiję su žmonių ten gyvybės klausimais. Arba organų transplantacija. Taip, ne? Tai aš tikrai, ir mano mama yra gydytoja, dėl to aš turiu labai tokį gerą priminimą man apie tai, kas yra iš tikrųjų ten, kur verta stresuoti, o kur ne. Bet žmonės yra tokie, jau mes esam, linkėmės pastresuoti, linkėmės padramatizuoti, kažkas daugiau, kažkas mažiau, bet jau toj ten filmavimo aikštelėje tikrai yra nemažai jautrių sielų susirinkę, kurios tikrai mėgsta pastresuoti, bet ir pajukaut mėgsta. Tai žodžiu, stresas. Tai kaip aš ir pasakoju, ne, mes ten suplanavom, kaip filmuosim sceną. Visų pirma, stresinis faktorius yra, aktoriai nemoka žodžio, ne? Ir tada žmonės įvairiai su tom. Kai kurie žmonės iš savęs juokiasi, ne? Kai kurie žmonės pradeda tokį kaip ir mobingą kažkokią, ne? Ten, nes mano darbo dalis yra jiems priminti to žodžius. Ir, pavyzdžiui, pirmas dublis, jie pasakė viską neteisingai ir jau aš einu pas juos priminti. Tai gali būti, kad toks iš karto mane, nu, žinot, kaip su tokiais... Ko tu čia visai eini? Taip, neprisileidžia. Tada yra žmonės, kurie sako, o, taip, ar viskas gerai? Tai dėl to mano darbo specifikoje labai svarbus psichologinis momentas. Kaip aš galiu tokį santykį su žmonėms sudaryti, kad jiems būtų... Jaustusi jie patogiai, kad aš esu tiesiog padėjėjas, o ne tamsta auklytoja, kuri rašo pažymius. Kad, o dieve, vėl jinai ateina. Taip. Nes šiaip iš tikrųjų aš tik tais ateinu, kai yra kažkas blogai. A ne? Tai tu visą laiką esi su negatyvia informacija. Ir aš tą puikiai suprantu. Ir aš suprantu, kad nu, kažkaip aš turiu mokėti, atrasti tą raktą, kaip žmogui pristatyti, kad jis realiai padarė klaidą. Blogas ženklas, Jelena Gryšina. Taip, taip, toksai visiškai blogas, blogių žinių kurjeris, vienareikšmiškai. Tai stresas, žmogus nemoka teksto, aš turiu jam eit priminti, kaip man eit priminti, kaip jis priims, o paskui jis gal vėl nemokės antram dublį ir trečiam, ir žodžiu toks be krašto, be galo. Tada yra šiaip testinumo visi dalykai, ne? Mes filmuojam, pavyzdžiui, bendrą planą ir kiekvienas departamentas seka savo testinumą, ne? Kad nėra taip, kad aš viską seku. Yra kažkiek, kiek aš galiu prisiminti, bet yra ir ten mano fizinės galimybės, kur tu tik tais tiek gali sutilpinti galvą. Tai ten... Kostiumas seka kostiumą. Teisingai. Grimas plaukai seka grimą plaukus. Tada yra rekvizitas seka rekvizitą. Dailininkai seka viską, kas yra susiję su scenografija.
garsas gali kažkokiu irgi turėti komentarų. Tai kiekvienas departamentas turi savo stresinius kažkokius dalykus, ane? Tai ir aš esu tas žmogus, kuris turi sugerti, nes tu, ten, pažiūrėjai, būna dublis ir įsivaizduokim, nu, blogiausi dalykai yra, pažiūrėjai, palaidi plaukai, kurie juda visą laiką ir tu tikrai negali jų sukontroliuoti, ne? Ir jau bėga grimerė pas tave po dublio, kad kažkas atsitiko tiem plaukam, jie ten neguli, kaip jie turėjo gulėti, ne? Tai... Ir tu bandai tada atrasti kažkokį sprendimą, kaip tai pristatyti režisieriui, kad šitam dublį viskas buvo ne taip kaip prieš tai, kaip nuraminti šitą grimo dailininką ar dailininkę. Ir kaip taip pat aktoriui, pavyzdžiui, kuris gali labai stresuoti dėl savo įvaizdžio, irgi apie tai pranešti. Nes jie, kai kurie, pavyzdžiui, iš karto pastebi patys, kad o dieve, plaukai buvo ne taip, o dieve, šaukštelis buvo ne taip, o dieve, aš padėjau kitaip knygą. Tai iš tikrųjų visos mano stresinės situacijos yra tokios, nu, jos vat, kaip yra, kaip aplūdimi, tai vat jos vat šitos vat tokios, nu, vat smėliukai tokie. Subtilios, ane? Jo, tokie yra, bet jos tokios yra mažos, bet to pačiu, kadangi daugiau kaip ir nieko nėra, jos labai yra išpūstos, ane, tai ten vienas mažas gabaliukas smėlio patampa tiesiog kažkokiu ten karjeru, kiekvieną kartą. Mm-hmm. Tai, bet tai yra dėl to, kad yra tiesiog didžiuliai pinigai kažką perfilmuot. Taip. Ane, ir tu ten turi tik tą dieną viską padaryti teisingai. Ir aš visą laiką leidžiu tam tikrą paklaidą, kad, nu taip, tu ten dabar sėdėjai su šitais maškiniais, tai aš viliuosi, kad ten stambiam planetui nebusis ten su suknelė. Bet jeigu tavo marškiniai pajudėjo kažkiek, ane, ir jeigu tu ten laikėjai ranką už ausies ir tavo ten vienas pirštas lietė tavo lūpo, dabar tavo tas pirštas pajudėjo porą centimetrų, aš kažkaip stengiuosi dėl to nestresuoti. Nes tai nėra esmė. Mm-hmm. Nes tai yra tikrai nėra esmė. Nu, ir yra milijonas ten, jeigu YouTube'e pažiūrėti kino klaidų, taip sakom, vadinamo, kurios, aš suprantu, kad dirba žmonės, o errare humanum est. Voilà. Tai mm-hmm. žmonės klysta. Supratau. Ir yra vietos. Man įdomu, tu dirbai projekte, kur buvai Džono Malkovičiaus asistentė. Taip. Kaip šita patirtis? Va, jinai buvo nustabi visiškai. Ko tu išmokai iš Džono? Iš Džono aš išmokau labai... Ne tai, kad aš išmokau, aš gal labiau pasakyčiau, tai buvo įdomiausia įžvalga buvo tokia, kad... Na, kai žmogus yra jau iš tos klasės žmonių, ir jeigu jis yra... Tu turi omeny aukštą klasę. Aš turiu omeny, na, tarkim, vidutinio žmogaus akimis, nemažai pasiekęs, mhm. labai žinomas. Tai tuo pačiu labai, labai tiesiog savo vietoj. Tai tiesiog normalus žmogus, be kažkokio patoso. Nes aš manau, jis jau gavo tiek daug dėmesio, jam tų dėmesio visiškai nereikia. Nes tai, atrodo, man yra viena liūdniausių ten dalių šitos industrijos, kurioje aš esu, tai tas toks dėmesys į save, ne, visą laiką kažkoks didžiulis. Aktorių, režisierių, operatorių, visų, ko tik nori. Tai aš manau, kad nu, tai buvo vienas paprasčiausių žmonių, kuriuos aš sutikau gyvenime. Tai kai mes atradom su juo, kad mes abu labai mėgstam kapučino, tai tais laikais dar aš kažkoks, ačiū Dievo, nebemėgstu, tai kartais jis man darydavo tą kapučino, kartais aš jam darydavau tą kapučino. Tai čia vat apie tokius mažus dalykus, kur tu tiesiog turi nepamiršti, kad tu turi būti išliktų žmogum. Ir mes visi žmonės, ir mes kažkaip turim dalintis energiją, jeigu mums pavyksta. Taip, o tavo darbas buvo jam būti taip, aš buvau jo asmeninė asistentė, taip. Ir ko jis... Kuri tarsi turėtų daryti jam tas kavas visą laiką ir viską daryti. Taip. Prideginėti cigaretės. Taip. Mhm. O mes iš tikrųjų to buvo labai, labai mažai. Jis, žodžiu, turėjo vairuotoją su mašina ten kažkokia didžiausia. O jam labai patiko, kad Vilniui mažai kas jį atpažįsta. Ir dėl to jis gali kaip žmogus vaikščioti tiesiog gatvėmis, užsidėjęs ten kažkokią kepurę, ne? Tai jis man tą vairuotoją davė. Ir aš galėdavau visur važiuoti su to vairuotoju. Nes jis sakydavo, Lena, aš noriu eiti pasivaikščioti, bet tu, jeigu tau reikia, kažkur važiuok. Wow. Deja, nebeprisimenu vairuotojo vardo. Tai... Šitas man labai patiko. Tada buvo tokia dalis, kad jis ruošėsi operai,
tuo pačiu metu. Žinoma, tokie žmonės dažniausiai ten turi 100 projektukų savo gyvenime. Tai vienas iš projektukų buvo opera su Ingeborga Dapkūnaite. Jie kažkur statė Kazanovą. Ir jis vaidino Kazanovą ir mes su juo repetuodavom. Aš skaitydavau visas kitas eilutes, o jis man vaidindavo Kazanovą. Tai galvoju, tai buvo vienas, na, absoliučiai nerealiausių dalykų. Jis turėjo tokio savo palapinę, kurioje ten, jo, tarp kadrų ar scenų, jis turėdavo nemažai laisvo laiko ir jis ten man vaidindavo Kazanovą. Įsivaizduojat? Wow. Tai galvoju, čia toks buvo, ir aš taisydavau ten jo tos žodžius. Nu, žodžiu, ne... Ne taip, Džonai. Ne, tai buvo nuostabus, visiškai nuostabi patirtis. Tiesiog tokia, vėlgi, tiesiog tu žmogiškumo labai geras pavyzdys. Mm-hmm, labai gražu. O kaip tu atsidūrei užsienio projektuose? Tu dabar, kaip minėjai man prieš laidą, tu labai mažai dirbi Lietuvoje ir grįžti padėti tik jauniem režisieriam. Jauniem 30 mečiam. Jauniem 30 mečiam. Įkopusiem į 40. Ačiū. Tai aš irgi jau to įkopsiu, nes jau labai jau greitai. Taip. Tai, sveiki. Tai kaip tu ten atsidūrėjai tose užsienio projektuose? Atsidūriau labai natūraliu būdu, iš tikrųjų. Tai aš labai dėkinga Lietuvos kino industrijai už tai. Nes vienas įdomesnių dalykų yra tai, kad kai Lietuva atvažiuodavo užsienio projektai, dėl to, kad nėra labai daug kino ten TV darbuotojų, tu neišvengiamai prie jų dirbdavai. Ir jie kartais galėdavo būti labai didelio masto. Projektai, prie kurių tu ko gero, būdamas vietinis Didžiojoje Britanijoje, neatsidurtum tiesiog. O čia tu atsiduri. Ir tokiu būdu tu gauni labai fainą mokyklą, tu labai gali daug išmokti, ne, iš tų žmonių, šalia kurių esi. Ir štai aš dirbdavau prie įvairių užsienietiškų projektų, kurie vykdavo čia Lietuvoje, dėl to, kad nebuvo daugiau scenarijos testinumo žmonių, kurie užsiimdavo tuom, ir aš tiesiog ten atsidurdavau be castingo. Nemanau, kad aš buvau jau tokia bloga, bet realiai aš irgi nebuvo ten kažkokios konkurencijos dar 10 geresnių žmonių. Aš ko gero ten prie jų nebūčiau atsidūrus, jeigu būtų 10 geresni, bet taip susiklostė aplinkybės, kad aš tiesiog neišvengiamai atsidurdavau ir užmegzdavau kažkokius kontaktus su žmonėm ir prieš 3 metus, dirbdama prie Karo ir taikos, kuri buvo filmuojama čia Lietuvoje ir Rusijoje, aš sumąsčiau, kad gal jau tai yra laikas, kai man reikia susirasti agentą Didžiojoje Britanijoje. Ir aš išsiunčiau savo CV, kuriame buvo jau pakankamai daug užsienietiškų projektų, šalia lietuviškų projektų. Išsiunčiau įvairias agentūras, turėjau pokalbių ir atsirado agentė pas mane. Wow. Ir viskas. Ir ten man pasiūlė kažkokį pirmą darbą, kuris buvo indie projektas Londone. Ir aš kažkaip viską metus tiesiog nuvariau, net nežinodama, ko tikėtis. Ir tai buvo didžiulis šokas dėl to, kad aš tai įsivaizdavau, kad viskas bus taip, kaip buvo čia Lietuvoj. O ten aš atsidūrėjau vienintelę užsienietę tarp visų britų. Ne taip kaip čia, kur yra ir britai, ir lietuviai, tau ten tu kažkaip patogiai jautiesi. Tai buvo kažkokie tokie dalykai, kur aš turėjau perlipti per save ir išmokti būti vienintelė užsienietė vietinė aplinkoje, bet nu ką, nieko išmokau. Gerai, dabar padarysim pertrauką, nes dabar jau žinios laukia savo eterio laiko, o po pertraukos būtinai pakalbėsim apie, su kokiais skirtumais tu susidūrei tarp lietuvių ir britų kino aikštelių. Jau ruoškis atsakymą. Tai gerai, labai lauksim, kad grįžtumėt pas mus. Pasimatymai. Su jumis žinių radio laida Pasimatymai, prie mikrofono su aš Beata Tiškevič, stengiuosi kalbėti kuo greičiau, nes matau, kad liko mum labai mažai laiko, mes tikrai labai turim ką pasakyti. Ir šiandien aš kalbinu Jeleną Grišiną, ji sėdi kino aikštelėse ir akilai seka scenarijaus testinumą. Tai dabar Jelena pažadėjo pasakyti, kokie yra skirtumai, kokius tu skirtumus pastebėjai tarp lietuvių ir britų kino aikštelių. Gal labiausiai žmonių elgesio, darbo pobūdžio, darbo etikos? Tai galvoju, kad mano atsakymas bus ko gero šiek tiek pasenęs, dėl to, kad aš
kaip ir minėjau, senokai nedirbau Lietuvoj, bet dirbsiu šį rugpjūtį pas savo bičiulį Tomą Smulkį, kuris filmuos savo pilną metrą. Bet tada galėsi atsiųsti man Facebook žinutę. Tada aš galėsiu atsiųsti jau, kaip yra iš tikrųjų. Taip, taip, taip. Update galėsim padaryti atnaujinimą. Bet tuo metu, iš mano tuometinės perspektyvos, kai aš pirmai išvažiavau, ir nėra taip, kad aš jau nebūčiau žinojusi, kaip dirba Britai, nes Britai atvažiuodavo čia į Lietuvą, kaip aš minėjau, ir tu tam tikrus dalykus matai. Bet jie yra čia Lietuvoje, o ir reiškia, jie yra nenamie, elgisi šiek tiek kitaip. Mes visi ten prisitaiko mane prie aplinkos. Tai kai aš jau atsidūriau Didžiojo Britanijoje, kažkiai terpiai, kur yra tik Britai ir aš vienintelė užsienietė, tai mano įžvalga būtų tokia. Šiaip aš suviškas anglofilas, ne? Tai mano įžvalgos yra nebūtinai... Tau labai patinka Britai. Jo, aš jūs dievinu. Mm-hmm. Tai įžvalga tokia, kad yra labai daug humoro. Labai daug humoro. Bet tokio Monty Python'o humoro? Taip, labai... Sunku suprasti. Nu, nesunku. Man sunku. Nesuprantu, nu, nebūtinai kada jie jokauja. Ne, Monty Python čia yra jau... Ne, čia jau A klasės, ne? Okay. Kalbam apie... Paprastų žmonių, ne? Darbo klasės humorą. Tai darbo klasės humoro yra kažkai yra neįtikėtinas dalykas, kad jie gali labai labai rimtai žiūrėti į detalytės detaliausios, ne? Kur pas mus net nebūtų į tai atsižvelgta, jokių būdų. O jie ten zanūdos kažką, jie ten gali kalbėti apie kažkokį mikro dalyką ilgiausiai. Ir tu jau galvoji, o dieve, kaip taip galima susikoncentruoti. Bet tada jie taip paima ir labai natūraliai išlaviruoja į kokį nors nuostabiausią juokelį. Ir man tai yra didžiausias pliusas apie jų darbo specifiką, kad tu gali būti labai labai rimtas apie bet ką, bet taip pat tu visada palieki vietos humorui. Ir tai kažkaip tavęs visiškai nenuginkluoja. O tai kaip tik sukuria... patogią atmosferą, nes tu dirbi tarp žmonių ir kai yra labai daug žmonių ir tu daug laiko su jais leidi, natūraliai ten vyksta tokie, ten patinka, nepatinka, ne, ten daug asmeniškumų. Tai tuos asmeniškumas labai fainiai jie moka praskiesti humoru. Ir yra labai, na šiaip aš manau, Britai yra kultūringesni, kito žmogaus atžvilgiu, ne, jie labiau empatiški, labiau bando žinoma, labai čia toks bendras dalykas, yra įvairių atvejų, bet jie labiau, aš manau, gerbė tavo poziciją ir bando kažkaip ją suprasti, bet taip pat reikalauja, kad ir tu gerbtum jų. Kai vyksta diskusija dėl kažko, aš labai retai jaučiuosi, kad aš turiu... Įrodinėti. Aš tiesiog galiu pristatyti savo nuomonę, jie pristatys savo ir mes kažkaip bendrai bandysim rasti kompromisą. Ir, o tu niekada neturi jaustis, kad tu turi nugalėti kažką iki galo. Tai vėlgi, kai tu dirbi su žmonėm, tai labai tiesiog supaprastina dalykus. Ir dar jie šiaip labai darbas yra mažai familiarumo visoj oficialioj dalyje. Ane, jeigu ten tau kažkaip galėdavo Lietuvoje atsiųsti sutartį ir po metų, ane, ar ten sumokėti kažkada vėliau, tai tie visi dalykai yra nu, labai rimtai. Žiūri į darbo santykius, ar kad jeigu tu padirbai kažkur ten valandėlę papildomai, tai apie tai tu turi pranešti ir tau už tai bus sumokėta. Labai yra aiškus modelis, kad darbas lygu pinigai, darbas nelygu... kai tu dirbi prie komercinių projektų. Darbas nelygu kažkoks dalinimas, kažkokių paslaugų, nes mes bičiuliai ir aš tau ten skulingas paslauga. To nėra. Ir man tai patinka. Tai yra taip aišku, kokie yra rėmai. Mhm. O kai yra taip vat ant paslaugėlių viskas pastatyta, tai tada labai sunku suprasti, laviruoti, ir labai, ne? Ir sunkiau už nuomą susimokėti. Būtent, dar jo, ir ten, būtent, ten net nekalbam. O, būtent. Tai... Man atrodo, tuo metu, kai tu dirbai užsienyje, Lietuvoje vyko labai tie mitių dalykai, labai intensyviai. Mhm. Ar tu stebėjai ir kokia tavo nuomonė? Koks aš tavo jau apie tai senokai šiaip pradėjau. Aš galvoju, aš dar radau tokį savo įrašą prieš porą metų, Facebook'e aš rašiau apie tai ir aš tuo metu dirbau prie kažkokio projekto, kur buvo daug tokių alfa vyrūkų. Babuinų tokių. Visiškai. Ir užimančių aukštas pareigas, žinoma, visi turintis
po ten tris vaikus mažiausiai, ne, ten po namo prie jūros, tokie, ten vaidinantis tokius nuostabius vyrus, kurie susikūrė gerbuvį savo šeimoje, ne, ir ten tos žmonos nedirbančios, žinoma, ir tiesiog vat, būnančios namie, auginančios vaikus. Tai klasikinis atvejis tai yra vat, šitie vyrukai, žinoma, ne visi, bet kai ten viskas taip yra, fasadas visas sutvarkytas yra, ne, tai labai daug šūdo būna viduje, dažniausiai. Ir kai žmonės atsiduria komandiruotėse, o ko yra tikrai nemažai iš to industrijoje, kurio aš esu tu įvairiuose įsivietuose, viešbučiuose, ir tai iš dalies yra labai romantiška, bet taip pat ir liudnoka. Tai vat šitie žmonės atsidurdami ne šeimos kontekste ir ne namų kontekste, ten įvyksta kažkoks toks aštunta klasė. Ten tiesiog įvyksta aštunta klasė, ne, kur jie ten visi eina, nu, daro kažkius baisius dalykus, ir dažniausiai susijusia su moterim, ir paskui netgi apie tai dar pasuka aikšteliai, kaip normalūs dalykai. Tai įsivaizduokit, kad tai yra taip, jie pasuka apie kitas moteris, o tai jau kas aikšteliai darosi, tai jau iš viso, netgi nu, moteris tarsi yra tam, kad tiesiog pagražinti situaciją šitiems vyrams. Ir aš jau apie tai sakau, dar prieš prasidedant mitų kažkaip rašiau, kad man tiesiog, kad aikštelė nėra pasimatymų vieta. Taip, žmonėm atsitinka meilė, nes jie ten daug įsimylėjimai, aš manau, ar ten susižavėjimai, nes jie tiek daug laiko praleidžia kartu ir tai yra natūralu. Mes ten vibruojam ir nematom savo šeimų ir ten galim įsimylėti. Ir aš netgi tai suprantu. Bet kitas dalykas yra, ką tu su tom darai, ne? Ar tu tiesiog išgyveni jausmą ir toliau eini ir ten gyveni savo, ar tu ten pradedi kažką, aš nežinau, kvaršini žmonėm galvas ir taip toliau. Tai mane tai nu žiauriai nervuoja, kai prasideda tai, kad tai kštelė yra pasimatymų vieta. Ir aš manau, kad tai yra, ne, tai yra darbo vieta ir tu sutinki labai daug įdomių žmonių ir tu natūraliai jauti jausmus, bet tu, kaž man atrodo, čia yra taip, nu taip kažkaip žema, iš karto pulti į kažkokias emocijas ir kažką daryti su tai žmonėm ir nekreip dėmesio į jų asmeninius gyvenimus. O, tai yra labai nepratinga. Aš pilnai supratau tavo komentarą ir man patiko jisai, tai eikime toliau. Taip. Turiu klausimą visiškai nesusijusi su visu tuo. Taip. Kam jautiesi gyvenime sugaišusi laiką? Kam nebegaištum laiko? Toksai jausmam. Paširdžius. Jausmam. Kokiem jausmam? Jausmam kitiem žmonėm. Mhm. Tai kažkiem, manau, neturėjimų emocinio intelekto ir pernelyg ten tą savo 20, kai man ten 20 kažkeliai buvo, ten toj pradžioj ypač dar, tai manau, aš tiek daug išgyvenau dėl kitų žmonių ir dėl jų jausmų ir savo jausmų jiems, ir man labai ilgai užtruko kaip išmokti neišgyventi. Ir tiesiog suprasti, kad ten yra jausmai, bet jie tiesiog tam laiku yra. Jie nėra... Jie praeina. Jie praeina ir jie nėra visam gyvenime. O man tuo metu aš kažkaip puldavau tokias iš karto, nu, kad aš tiesiog va, dabar visą laiką jausiuos nelaiminga. Nu, ar įsiliustruoti situaciją. Nu, aš įsivaizduoju, kad įsimyli kažkokį vaikiną ten tose ankstyvose 20-osiuose. Jis tau pasako, ne, viso gero. Nu, pavyzdžiui, nes kažkaip išsiskiriat. Arba jis dingsta iš tavo ir gyvenimo. Ir tada ten dveji metai, kažkokių mąstymų, kažkokio galvojimo. Ir aš galvoju, nu, dieve brangus, aš nenoriu pasakyti, kad aš dabar pasidariau kažkiek bejausmė, bet aš tiesiog išmokau neišgyventi dėl šitų dalykų. Ir suprasti, kad, nu, jie praeis. Nieko baisaus. Ir tu geriau tą laiką užpildi kažkiais, kažkokiu gėriu savo. Tai va taip aš dabar. Aš taip tau pritariu. Nes tai yra neįtikėtina, kiek laiko yra išvaistyta tiesiog. Ir jie dar tokie niekur nenuveda tos mintis. Tai yra tiesiog kažkoks, nu, ir tu ten marinuojasi. Taip, tiesiog taip. Tam, toj tokioj kančioj kažkokio neiškioj. Mokslai nueina velniop, draugai nebėrūpi tau. Briedas, absoliutus. Oi, tai vat man, vat aš dėl šito aš tikrai taip. Galvoju išvaistyta tokio sėdėjimo ant sofijos, mąstymo, bet realiai nieko nedarimo su tuo. Tai tokia perskaičiau Hemingvėjaus labai gerą frazę, kad galiu angliškai ar ne? Gali.
Sakyk. Fix it or don't worry about it. Mhm. Arba pataisyk tai, arba nesijaudink dėl to. Gerai, padarysime pertrauką ir tada sugrįšim paskutiniai laidos daliai. O šiandien klausytojams primenu, aš kalbinu Jeleną Grišiną, ji yra Britų kino akademijos BAFTA narė, pirmoji lietuvė, kuri ten įstojo ir jos profesija yra scenarijaus tęstinumas. Grįžkite pas mus. Pasimatymai. Su jumis žinių radio laida Pasimatymai. Šiandien kalbinu Jeleną Grišiną, jos profesija yra scenarijaus tęstinumas. Jeigu jūs negirdėjote, kas tai yra, jūs galite visada pasižiūrėti mūsų laidą žinių radio puslapyje. Labai kviečiu tai padaryti. Aš kartais pažiūriu net 3 kartus iš eilės, jeigu labai sau tam patinku. Aš šitą Bet... irgi žiūrėsiu. Bet jeigu nepatinku, tai persukiu galvoju, nesąmonė, reikia pamiršti. Tai noriu su tavim pakalbėti apie meilę. Mm. Pas tave įvyko toks paradoksas, kad tu atgabenai į Lietuvą vieną didžiausių mūsų politikos maištininkų, kuris mm-hmm. kelia čia bangas, daro neramę jūrą. Mes paprastai gyventumėm, mes būtumėm homofobai, seksistai Taip. Ir neįsileistumėm kitų, bet Mark, Adam, Harold, ką jisai daro? Jis mus keičia, jis liepia keistis. Taip. Tai ir tas Britas atvažiavo čia, o tu išvažiavai į jo šalį. Taip, mes apsikeitėm šalim. Bet iš tikrųjų aš jo net gabenau, taip jau jis pats pas čia atvyko. Ir mes susitikom plotę. Tuo metu aš studijau dar anglų filologiją. Ir jis buvo vienas pirmųjų britų, kuriuos aš sutikau, kai aš ką tik įstojau. Tai visas pokalbis buvo apie tai, kad aš įstojau anglų filologiją, štai yra britas plotė ir aš su juo dėl to turiu šnekėt. Ir štai, na štai ir praėjo 13 metų. Taip, labai seniai mes susipažinom. Ir... Prieš 3 metus apsikeitėm šalim, kaip tu pasakėjai, aš dažniausiai su Didžioji Britanijoje, o jis yra Lietuvoje. Ir jis, jam čia panašu, kad patinka iš čia šėlsta. Man atrodo, jam patinka žymiai daugiau, negu man patinka. Mm-hmm. Ir negu daugumai mūsų, man atrodo, jam čia patinka. Bet dalis manęs sarkastiškai labai tai žiūri, dėl to, kad aš sakau, nu tai man ir Didžioji Britanijoje daugiau patinka. Žinai, jam tai ten nepatinka. Tai yra labai natūralu. Nes mums tai yra pernelyg artima, kad patiktų. Mes atvažiavom, pavyzdžiui, prie ežero savaitgalį. Nu ir sugalvojom, kad kažkaip aš romantizuoju labai tos ežeros dažniausiai. Ir sakau, Markai, važiuojam, apsižiūrėkim Vilniaus ežeros, ane? Na ir sekmadienio popietė, nu ir ten tiesiog mes grįžtam į kažkokį, nu kažkoks, ar aš nežinau, nukeliavimas laikų į mano vaikystę, ane? Ir tie žmonės, jie ten su tom kėdutėm, su tais šašlaikais, su tais radijais, prie tų mašinų sėdi. Ir man jau kyla nervas. Ir aš suprantu, man kyla nervas dėl to, kad aš tiek daug šito mačiau, aš jau noriu būti kitose situacijose savo gyvenime. Markas man sako, o dieve, kaip faina, žiūrėk, jie čia parkingė sėdi, davai mes irgi šalia jų atsisėsim. Ir sako, ko tu čia snobi nervinis? Aš sako, nu tu nesupranti, kiek man tai yra giliai, aš negaliu ištaramiai žiūrėti, ne? O tu, vat prašau, aha, ponas... vasaras praleidęs kažkur kitaip savo vaikystės, jam yra tai ir labai įdomu ir žingeidu. Tai aš labai jom žaviuosi jo šito žingeidumo, kuris toks yra nevertinantis, o jis toks yra, žinai, baltos popieriaus lapas. Jis neturi labai daug nuoskaudų apie Lietuvą, dėl to jis turi daug vietos meilį, aš manau. Bet taip pat jis yra iš Didžiosios Britanijos, kur normalu yra būti panku. Ir pankas nebūtinai, kad tu ten klausai tos muzikos, bet šiaip pankavimas, buvimas pankų, būnant bet kokiose pareigose, kurioje aš labai, manau, yra labai žavus. Mm-hmm. Tai yra kvestionavimas kažkokių sistemų, kurios egzistuoja. Jeigu jos tau nepatinka, tu sakai, nu, ta prasme. Mm-hmm. O tai kaip, kas jūs kartu laiko? Tiek jau daug laiko. Ir ypač dabar, kai 3 metus turit tai čia labai gerai. Skype'o meilę. Jo, tai čia labai gerai. Tai Skype'o meilė atsitiko po 10 metų kartu. Ir aš manau, kad tai atsitiko labai laiku, dėl to, kad tai vėl sukėlė daug labai romantikos. Nes mes susitinkam įvairiuose vietose, įvairiuose miestuose, įvairiuose viešbučiuose. Ir tai
Na, tai yra labai žavu. Aha, tikrai gražu. Nežinai, ten jau, kai ten po 10 metų ten apipelyje kažkiam buitim, tie santykiai būna dažniausiai po žmonės. Manau, kad ir mūsų taip pat buvo apipelyje, tai čia toks naujas, kai mes dabar labai esam užsilgę vienas kito, ar dar labiau iš tikrųjų vertinam tą žmogų. Tai, o kai mes išbuvom kartu, tai aš labai jauna buvau, tai neturėjau labai daug patirties. O jis buvo, jis yra šiek tiek vyresnis, tai man atrodo, čia toks buvo... gera kombinacija. Mano naivumas ir... Ir jo patirtis. Ir jo kažkaip. Patirtis, jo. Tas buvo toks... Nes okay. sakau, jeigu dabar aš... jeigu mes susitiktume dabar, būtų viskas sunkiau. Na, nes jau ten, žinai, visi ten savo bagažais, patirtim, lūkesčiais. O aš neturėjau jokių lūkesčių. Bet taip pat ir jis neturėjo labai daug lūkesčių. Aš manau, tai labai naiviai mums padėjo. Mhm. Tai labai gražu. Mm. O tai tavęs neragina artima aplinka, nežinau ten. Ne, gal netokia artima, tolimesnė, kad taigi jau tiek metų, jau reikia susitupėti ten, kurti šeimą, o jinai čia dabar tik pradėjo skraidyti. Čia duodasi. Duodasi po pasaulį, kaip išprotėjusi. Nu, aš jau žinok, aš išugdžiau tą savo aplinką, tiesą pasakius. Ir galvoju, aš dabar labai dažnai būnu kažkose visuomenėse, kur yra labai daug modelių, kaip gali žmonės būti, gyventi. Ir aš taip atsipalaidavau, mane tai taip atpalaidavo, kad nėra taisyklių, ir jūs čia man nešnekėkite apie šeimas, ne šeimas. Yra aibė būdų, kaip būti, ir yra svarbiausia, kad žmonės yra laimingi. Tai aš manau, kad aš esu laiminga šiuo metu. Tai to aš visiems ir linkėčiau, kad tiesiog siekti, nesiekti, bet kad jaustis laimingai savo pasirinkimuose. O aplinka, nu, tai aš labai, kažkaip seniau, taip labai jautriai tai reaguodavau, nes man atrodo, kad negerbė mano pasirinkimų, o man tai yra kaip taip, nu, negerbė mano pasirinkimo, bet dabar aš niekas ten nieko nebesako, nes šiaip galvoju, žmonės biškai laisvėja, ne, jau jie pradeda suprasti, kad šiaip tai yra labai nekultūringa primesti kitiem žmonėm apie asmeninius dalykus, kaip gyventi. Tai yra labai nekultūringa. Tai, o kažkaip aš siūlyčiau visiems kultūringiau žiūrėti vieni kitus. Mhm. Čia labai gražu. O tada gerai, paskutinis klausimas. Tu jau turėjai tiek daug patirties visose kino aikštelėse. Ar scenarijaus testinumo profesija yra būtent ta profesija, o galbūt tai yra profesija, kuri tau atveria duris į kažkokią kitą profesiją? Aš manau, kad jinai man tikrai atveria duris į režisūrą. Mhm. Tai kada eisim į premjerą? Nu... 2022 gali... O kelinti dabar yra? 18. Na, manyčiau, jo, pavyzdžiui, 20-22 labai gražus skaičius. Mhm, labai tai, gražus. Tai, vat, aš norėčiau, taip, galbūt ir greičiau. Mhm, ar tai bus trumpas? Manau, kad pirmas bus tikrai trumpas. Na, iš to tikrai norėčiau labai. Labai gerai, labai tau to linkiu. Ačiū. Jėga. Tai ateisi vaidint. Vaidin, nežinau jau, gal aš scenarijų parašyčiau. Va, valia. Čia puikiai. Yra dabar mano tokia svajonė. Nes čia svajonė. Yra labai badas yra scenaristų. Jėga. Tu žinai apie tai? Ne, nežinau. Yra didžiausias badas. Nuostabu, nes man su aktoriste, nu, man nesaugu stovėt to aikštelį ir tada ateina tai Jelena. Nestovėk. Labai pažeidžiama yra pozicija. Yra tų žmonių, kurie labai nori būti šitoje situacijoje. Jėga, super. Ir aš tolstu kažkaip jaučiu nuo to. Tai va. Tai gerai, Jelena, ir baigsim tada pokalbį. Pratęsim jį jau už eterio ribų. Mhm. Ačiū tau, kad atėjai. Man buvo labai įdomu su tavim kalbėti. Čia aš nemeluoju, nevaidinu dabar. Ir ačiū, kad tu esi atvira ir nuoširdi. Nesakau, kad tik čia, žinau, kad tu visada tokia esi. Tai ačiū. Ačiū tau, Beata. Antro turėjom fainą pokalbį. O klausytojams primenu, kad čia svečiavosi Jelena Grišina, jos profesija yra scenarijaus testinumas. Ji yra pirmoji lietuvė, kuri įstojo į BAFTA, man tai daro didelį įspūdį. Ji taip pat dirbo su Džonu Malkovičiumi ir panašu, kad 2022 metais eisime jos pirmą filmą. Tai labai laukiam. Gražiaus trečiadienio ir iki kito trečiadienio. Pasimatymai.